Penktoje vietoje smaginasi Kevinas Pangosas ir Aaronas Vaitas. Beje, su Žalgirio oro karaliumi šiame tope mes dar susitiksime. Ketvirtoje pozicijoje aukštąjį pilotažą pademonstruoja Lukas Aukštikalnis. Panevėžiečio metimas į dzūkų rūbinę, į Katarsį pasiuntė ir Mantą Katlerį. Mantas Katleris triumfuoja. Ir Mantas Tongus taip pat atrodo palaiko Panevėžio Lietkabelį. Kągi, rezultatas 39-30. Šioje vietoje smaginasi kitas Lietkabelio vijurkas. Vaidas Čepukaitis drebina krepšį po velniškai gero Lorenzo Williamso perdavimo. Čepukaičio monstriškas dėjimas iš viršaus 41-34. Reabilituojasi, panašiai. Antroje vietoje visas gyvenimas pro akis prabėgo Švyturio arenos krepšio konstrukcijai. Egidijus Moskevičius žiebė per Antaną Kavaliauską, o Vaidas Čeponis ir toliau repetuoja kalėdų senelio partiją. Egidijus Moskevičius įrodo, kad neiškelmo spirtas žaidėjas. Tai kūnas iš giedro dangaus toks dėjimas. Taip, po traumos. O dabar taurės finalo bomba. Vasilija Mitičius ir Aaronas Vaitas sukūrė gražiausią rungtynių epizodą taip, kaip moka geriausiai. Serbo perdavimas saldainis ir amerikiečio siautulingas skrydis. Viskas vėl prasidėjo Lietuvos ryto gynybos.